Sveiki, mėlyjei. Sveiki. Sveiki, sveiki. Mes, nagi, tęsime mūsų laidas Maisto pramonės ir prekybos mokymo centre. Jau turbūt esate matę mūsų laidelę apie duonos kepimą. Tikrai matę, tikiuosi. Tikrai, taip. Tikiuosi, kad ir išmokot kepti duoną. Šiandien mes mokinsimės kimšti ir vytinti dešreles, mes mokinsimės gaminti skilandį ir mums padės tai daryti specialybės mokytoja Žydronė Žarskienė. Žydronė, malonu. Labą dieną. Labą dieną. Sveiki atvykę. Ir kadangi jūs atvykote į mano laboratoriją, kurioje mokosi vaikučiai ir jūs viską tą patį mokinsitės ir gaminsite šiam paveldinius gaminius ir Paveldinius? Taip, paveldo gaminius. Ir esmė, kad ne skilandį jūs gaminsite. Nes skilandžiai mes per daug laiko sunaudotume, jūs gaminsite kindziuką. Kindziuką. Tai kindziukui iš tikrųjų žymiai mažiau reikia laiko, ar ne? Šiek tiek negu mažiau. Skilandžiui. Taip, negu skilandžiui šiek tiek mažiau. Skilandis brandinas ir gaminasi iki kol galime mes jį ragauti 2 metus. O kindziuką per ilgas laikotarpis laukia. O kindziuką mes per pusę metų pagaminsime. Gerai. O bandysim per šitą laidą. Suspausim pusę metų į pusvalandį. O dabar mes turėtume vis dėlto apsirengti. Taip, Žydronė, gerai, rengiamės. Nes čia yra turbūt, na, griežti reikalavimai. Tikrai jūsų taip. Laboratorijoje. Griežti reikalavimai, turime būti švarūs, nagučiai švarūs, gražus. Na, atrodo, mano nagai švarūs. Įsiprausę, švarūs. Iš karto pasižiūrėkite, kad nebūtų ant rankų žiedelių, juos taip pat paslėpėte į kišenę. Tai va. Nes po žiedu vystosi bakterijos ir tų bakterijų gali būti per daug paskui mūsų gaminiuose. Na kągi. Taip. Taip, užsisekite chalatėlius. Chalatas truputėlį O tu nemanau, neužsidėjai, ne? Tikrai? Tikrai manau, kad ne. Chalatėlis toks mažokas arba aš chalatui per didelis. Žydronė, tai vis dėlto mes darysim ne skilandį, o kindziuką. Kindziuką. Priminkim, kuo skiriasi vis tik tai skilandis nuo kindziuko? Skilandis yra kemšamas, gaminamas taip pat, bet kemšamas į kiaulės skrandį, o kindziukas bus kemšamas į pūslę, šlapimo pūslę. Į šlapimo pūslę. Kiaulės? Kiaulės, žinoma, kiaulės. Pasiruošim dabar žaliavą kindziukui. Liesą ir riebę. Viskas vyks taip, kaip senovėje žmonės darė. Tai pjaustymas rankomis. Rankytėmis. Rankytėmis. Pasimsim liesą mėsą, ar ne? Prašau, jums gabalas, man. Jūs kol kas pailsėkit, jūs lašinius tvarkysit. Tau reikės pailsėti. Taip. Va, susipjaustame tokiom riekelėmis. Taip. Taip, o paskui tas riekeles turim supjaustyti va tokiais pailgos formos, tokiais liktai kaip makaroniukais. Taip. Tai čia bus liesos žaliavos supjaustymas, ar ne? Taip. O lašinius darysim taip, kaip liktai norėtume paspirginti, spirgučius. Na, tai taip, keturkampiais, gabaliukais. Susipjaustom juostelėm ir paskui keturkampais smulkiname gabalėliais. Visa ta žaliava turi būti paruošta, supjaustyta, tada maišysime su prieskoniais, pabrandinsime ir kimšim. O kiek laiko brandinsime? Apie 12 valandų. 12 valandų? Taip. Ir tik tai po 12 valandų mes galim kimšti. Taip. O sakykite, šaltoj patalpoje ar šiltoj patalpoje? Šaltoj, šaldytuve. Šaldytuve. Vėsioj patalpoje. Vėsioj. 4-6 laipsnius šilumos, bet nedaugiau. Praktiškai yra šaldytuvo temperatūra. Taip. Tai tą galima sakyti, kad patys žmonės taip pat gali namuose irgi pabandyti pasigaminti. Gali pabandyti namuose pasidaryti. Tik žinoma, namuose bus tikriausiai sunku į pūslę prikimšti, kadangi jie neturi kimštuvo. Nebent labai gerą mėsmalę, prie kurios prisitaiso antgalį. Taip, seniau būdavo. Tai dabar yra, ar nėra? Dabar, man atrodo, irgi turėtų būti. Pasitaiko ir dabar. Teko man matyti, tarp kitko, mėsmalių, kurios turi priedus ir tokius kaip kimštuvus. Dabargi visko yra. Dabar visko yra, taip. Žydronė, o vis tik tai tie senieji receptai, pagal kuriuos jūs darote, iš kur jie yra? Jie yra iš senovinių rašytinių šaltinių, tie, kurie dar galbūt yra išlikę. Tai yra, bajorai turėdavo savo virtuvę šeimininkes. Taip. Ir jeigu šeimininkės nepatingėdavo, užrašydavo tuos receptus arba perdodavo iš lūpų į lūpas.
Ir vat randame mes tuos rašytinius šaltinius ir pagal juos mes pradedame gaminti. Aš kaip suprantu, ko gero, tai yra, na, bent mano žiniomis, tai yra vienintelė vieta, kur jūs gaminate pagal senovinius receptus. Nes, na, man neteko niekur daugiau sutikti, kad būtų, na, remiamasi būtent tais senaisiais šaltiniais. Paprastuoju būdu tiesiog. Taip, ir jūs būtent na, sakykime, neieškote tų kažkokių pakaitalų, o išlaikote visą technologiją. Nes dabargi, na, teisės dėliai reikia pasakyti, kad daug kas naudoja ir cheminius preparatus įvairiausius. Kad greičiau įsivytintų, greičiau pasigamintų, reikiamai skysčius. Gamybininkam nėra kaip, didelės įmonės, jie neturi tiek laiko žaisti, brandinti ilgai, nes reikia patenkinti vartotojų poreikius. Bet tai labai reiškia didelis poreikis yra, kad tokį kiekį gamina. Taip, didelis poreikis yra. Mėsaėdžiai. Mėsaėdžiai. Mėsa tame tarpe. Bet aš manau, kad čia vis tik tai labiau yra patenkinami ne tiek vartotojų, kiek savo poreikiai, na, didinti gamybą, skatinti vartojimą, kuo daugiau pirktų, kuo didesni pelnai būtų, o vartotojo interesas, na, turėtų būti, kad gauti kuo kokybiškesnį produktą, kuo tikresnį produktą. Tai, na, čia yra, aš manau, šiek tiek ir kertasi gamintojo ir vartotojo interesai. Na, dabar atsiradus jau tiem ūkininkų turgeliam, kur jau ūkininkai gali pas save namučiuose pagaminti irgi taip pat mėsos gaminius pagal senovinius receptus. Tai vat jau ten jau atsiranda ir tikrai ūkininkų turgeliuose jau galima įsigyti paveldinių, tikrų tų gaminių pagal to šeimos būtent receptūros. Bet kaip jie skiriasi? Jie skonių skiriasi? Ir skonių, ir išvaizda. Ir vėlgi, ką reiškia, kur yra lauko rūkyklos, lauko medis, jisai skonį duoda visai. Skonį duoda. Be abejo, kaimo žmogus labai mėgsta dar paskaninti dūmą ir įdeda tam, sakykime, vyšnios medžio, kadagio. Ir va tas kvapas visai kitoks būna. Žydronė, aš norėjau dar kartelį pasitikslinti. Štai mes dabar kindziukui naudojom išpjovą, taip? Taip. Liesą šoninę. Ir liesą šoninę. Taip. Taip, liesą šoninę. Liesos šoninės pjaustymas, kadangi jinai yra tokiame kvadratinėme gabale, turbūt yra galutinis gabalėlis lygiai toks pats, kaip mes ir iš išpjovos pjaunam, ar ne? Irgi pailgas gabaliukas, vienodi, kad jie būtų. O kaip viską supjaustysim, dar dalį mėsytės mes prasimalsime, kad būtų surišimas, kad ta mėsa liesa išpjovo šoninės ir lašinuko, kad suliptų į vieną, kad gerai brandintųsi, tai vat mes pramalsim ir viską sumaišysim ir pasiruošim prieskonius. Turim pasiruošę faršą. Susimalėm. Susimalėm. Dabar jūs prieskoniuosit. Prašom, Viltė. O dabar priminkite, čia dabar tie prieskoniai. Kas įeina į šitus prieskonius? Į šitus prieskonius įeina maltas česnakas, truputėlį įeina raudonosios paprikos, krapų, juodųjų pipirų. Viskas, kas yra natūraliai užauginama pas močiutę darže. Taip, kad prašau tas prieskoniukus. Ir druska. Čia visą šitą kiekį? Visą šitą kiekį. Visą kiekį. Visą kiekį. Taip, nes čia pakankamai daug yra iš tikrųjų faršo. Taip. Čia mes kindziukų pridarysim labai daug. Jo. Ir turi būti aromatingas kindziukas. Kvepėti žolelėmis, ar ne? Žolelėmis, taip, česnaku. Jeigu jisai bus nearomatingas, vėlgi mes nenorėsim jo valgyti. Prieskas bus. Bus prieskas. Ir žinoma, įdėsim truputį ir baltųjų pipirų. Baltųjų. Ir dabar kodėl dedam baltųjų? Dėl to, kad baltieji yra šiek tiek aštresni. Na va, dabar viską išmaišysime. Truputėlį prilaikysim, kad gerai. Gerai, kad nereikia rankomis maišyti. Ne, nereikia rankomis. Tai mes truputėlį jau čia moderniau darysime tą kindziuką. Ne taip kaip dėdukai, kad savo rankytėmis. Su rankom išminkinti gerai. Taip, su rankom. Kol pasidaro masė vienalytė tokia limpanti. Manau, kad jau visas faršas įsimaišė, druskytė su prieskoniais pasiskirstė. Taip. Ir mes jau galėsime formuoti skilandžius. Puiku. Nes skilandžius vėl suklystų. Kindziukus. Atsiminkit, kindziukas, kuo skiriasi kindziukas nuo skilandžio? Kuom skiriasi? Skilandis kemšamas į skrandį, o kindziukas į pūslę.
Ir dar brandinimo laikas skiriasi. Taip. Skilandis 2 metus laikomas ir brandinamas. 2 metus. O kindziukas pusę metų. Pusę metų. Tai man Žydronė nieko nesako visiškai, ką toliau darys. Sako, ką toliau darysim? Sako, palauk truputėlį tuoj. Taigi. Taip, čia yra kimštuvas, jau toks modernus, sudėjom visą sumaišytą faršą, paruoštą žaliavą kindziukui, jungiam aparatą, uždarom dangtį, ar ne? Ir dabar va paspaudus rankeną, per čia tuoj išeis mum faršas. Va, matot, jisai eina. Dešrelė. Paimsim, čia jau dešrelė, išleisim truputėlį orą. Taip, yra paruoštos jum kiaulių puslytės. Va, jos truputėlį pratampytos. O kaip puslytės pratampomos yra? Pratampomos su šiltu vandeniu ir va su rankom. Ir tampai taip, ar ne? Ir tampai atsistojęs, taip, kad jinai būtų tampri. O kur gali žmonės nusipirkti tų puslyčių? Turguje gali. Yra firmos, kurios skerdžia kiaules ir vat būtent ten apdoroja tas puslytes, gal didesnę paimkim pirmam kartui, kad būtų įdomiau. Čia visokie dydžiai yra. Visokie dydžiai. O jos padruskinamos yra, ar ne? Taip, be abejo, padruskinamos, išvaloma viskas, kad nebūtų tenais jokių likutinių reiškinių. Nes būna tose puslytėse irgi visko, tai jos yra tikrai švarios, apdorotos ir va po truputį kemšom faršą. Tai čia taip pat lygiai tas pats būtų, jeigu mes turėtumėm mėsmalę, uždėtume, antgalį ir su ją galime prikimšti. Taip, aišku, kemšom standžiai, kad kuo tas kindziukas mūsų įsipūtęs, tvirtas, kietas, taip. Bet kiek daug telpa? Ne, daug telpa, bet tai dar čia ne tiek daug, dar nedaug to faršo mums čia eina. Kiek maždaug, na, sakykime, priklausomai nuo dydžio. Kindziuko svoris jau kilogramas, tai jau tikrai mažai. Mažai. Būna ir 2, ir 3 kilogramai. Taip, priklausomai nuo puslės dydžio. Bet šiaip vis tiek būna standartiniai kindziukai, ar ne? Jau stengiamasi daryti juos maždaug... Standartinius maždaug 1,5 kilogramų. 1,5 kilogramų. Taip, kad išdžiūvęs jisai sverta apie kilogramą. Na štai. Na štai. Vienas kindziuliukas toksai, atsiprašau, aš jums porą padėti norėčiau, Indrė. Prašau. Va, dabar kita. Taip, nes mokinsitės dabar kaip surišti tą kindziuką. Taip paprastai jisai, žinokit, negali būti. Jisai turi būti surištas. Surištas specialiai... Specialiai kindziukų rišimo būdu. O dabar pabandysit jūs, ar ne, prikimšti? Labai norėčiau. Prašau, užsimaunat. Būtinai prilaikot stipriai, su kojyte čia spaudžiate. Atsiprašau, kur? Va šitą varankeną, va. Šitą? Va šitą, taip. Taip. Taip, čia nuimsim. Va, spaudžiat visą laiką ir laikot. Matau, kad bijo. Nebijau, bet reikia įgusti. Aha. Gaunasi kažkas. Gal neblogas bus kindziukas? Nu, neblogas, aš manau. Bandysim. Tvirtai ir daug. Kad vat jo forma būtų tokia. Graživa tokia, taip. Ir dar Indrė irgi taip truputėlį va pasiimat ir va išminkštinat jį, kad oro nebūtų viduje. Žydronė, ar užteks? Būtent, kad oro nebūtų, ar ne? Užteks, aš manau. Dabar išjungime. Šauniai. Labai gerai gavosi, Erikai. Dabar va pasidėk taip. Šaunus. Kad oro nebūtų. Dabar va pasidėkite ant šito, kad jums tas kindziukas nenuslystų. Ir jį reikia va taip stipriai suspausti, išvolioti, kad oro nebūtų viduje. Pradarius truputį šitą ertmę? Va, ertmę aš pradarau su 2 rankytėm ir va su kumštukais išminkštinat. Oho. Sportas. O dabar bus darbas jau dviese.
Dviese, labai geras darbas dviese. Labai patinka. Mes visą laiką ir sakom, kad reikia dviese šeimoje viską gaminti. Tai dviese ir dirbsime. Būtinai, kada išminkštinat, va šitą vagalą turit va taip stipriai užspausti, kad kitas pagalbininkas galėtų užrišti. Ir čia neturi likti oro. Ir čia be abejo neturėtų būti oro. Taip. Na, stipriai, aš jums padėsiu užrišti. Dar pabandysiu tą orą likusį išspaust. Atrodo, lyg ir gerai. Lyg ir gerai. Va. Galiukas. Ai, stipriai laikot. Stipriai laikau. Taip. Dar kartelį prasukim. Nes su pirštinėm truputėlį slysta iš rankų ta puslytė. Na, ir dabar prasidės specialus rišimas. O dabar specialus rišimas. Taip. Tai pirmą aš jums parodysiu, o paskui jūs bandysit patys. Va čia tai bus smagumėlis, žinokit. Surenkam viską į delniuką. Surenkam va tą odegėlę ir darom vieną va tokį va perišimą. Taip? Ir dabar sukam. Prasukam stipriai, kad neatsipalaiduotų. Tai čia padarom pilną apsisukimą. Pilną. Tada dar kartą. Taip, ir dar pilną. O kodėl jį reikia taip surišti? Todėl, kad tai yra nuo senovės atėjęs šitas rišimo būdas, visi pripratę prie kindziuko tokios formos ir jeigu mes padarysim kitokią, nu, tai jau nebus kindziukas, bus dešra. O apskritai yra rišama tam, kad būtų viskas suspausta. Taip, kad nebūtų oro, kad susispaustų mėsa ir kad jinai viena su kita liesdamiesi tie gabaliukai galėtų fermentuotis. Nešim į vytinimo kambarį, kad ten po truputį vytintųsi. Na štai, Žydronė, turim kindziuką, pagaliau jau jis visiškai yra, tinkamas valgyti, ar ne? Taip. O kaip jisai, ar tinkamas valgyti? Iš tikrųjų, ar tinkamas jisai, kaip jo kokybę nustatyti? Pirmiausia, nustatysim pagal tai, ar jisai tikrai kietas yra, ar ne? Bet pačiupinėkite ir pažiūrėkite, ar tikrai jisai yra kietas. Kietas. Kietas? Man tai kietas. Įspausti neina. Neina. Tada nupjaustom šniūrus, pjaunam per pusę ir žiūrėsim, kokia viduj struktūra. Ar jisai vertas valgyti? O jeigu nevertas? O jeigu ne, tada virsim barščius. Va irgi taip neblogai. viskas. Ir dabar mes perpjaunam kindziuką per pusę. Taip. Taip, atsiprašau. Taip. Pilnai per pusę. Ir verčiam. Na, ir ką mesgi matom? Ir ką mes matom? Kad truputėlį mažokai susislėgęs. Tarpai yra. Šiek tiek tarpai, tai yra blogai. Vadinasi, pagailėjot jėgos savo ir mažai suslėgėt. Čia tu pagailėjai jėgos, ar aš? Nežinau, aš tai stengiausi. Kaip pirmam kartui, manau, bus gerai. Dabar aromatą žiūrėkit. Ar jaučiasi brandintos mėsos aromatas? Jaučiasi? Taip. Rūgštokas toksai, ar ne? Prieskonių. Jaučiasi. Skaniai kvepia. Skaniai kvepia. Va, dabar dedam taip ir riekutėm pjaustom. Ir tada degustuosim, ragaujam. Vien iš kvapo sotus nebūsim, ar ne? O ką? Pauostai ir padedi? Ne. Čia tik tai dievai sotus kvapų yra. Taip. Iš tikrųjų fantastiškai skanus. Skanus. Tikrai. Kietokas turi būti. Kietokas, taip. Taip. Druskytės pakanka. Pakanka. Pipirų pakanka. Ir česnakiukas jaučiasi. Na va. Viskas kaip priklauso. Žydronė, o vis tik tai, mes dar nepakalbėjom apie tai, kiek vis tik tai reikėtų brandinti. Koks yra brandinimo laikotarpis, kokia temperatūra, ar tai įmanoma patiems žmonėms irgi namuose tą padaryti? Taip, brandinti reikėtų apie mėnesį laiko. Tokia temperatūra kaip ir šaldytuve, apie 8 laipsnius, nedaugiau 10. Bet turi būti vėjukas, kad praeitų, kad pragairintų tą skilandį. Tai vis atidarinėti reikia? Ne, tai geriausia būtų palėpiai. Palėpiai. Namo palėpiai kažkur tai padėti. Ir po mėnesio laiko tada į rūkyklą ir šaltas dūmas.
šaltas dūmas iki 12 laipsnių. Ir po truputį, kad jisai smelktųsi ir kokią savaitėlę 2 rūkinam. Savaitėlė 2 rūkinama. Ir tada vėl stovi, kol pilnai įsivytina. Kiekvieną dieną rūkinam? 2 savaitės kiekvieną dieną. Taip. Arba dar geriau būtų, jeigu kaime kaminė. Kaminė. Ir tada eina dūmas, džiūsta ir vat jis tai visas įsibrandina, gauna daug dūmo ir paskui jau ilsisi apie pusę metų ir tik tada jau mes jau jį pjaunam. O jeigu anksčiau? Jeigu anksčiau jisai neturės skonio ir kvapo. Neturės skonio ir kvapo. Ne, vis dėlto reikalingas laikas. Tai čia kantrybės irgi reikia. Kantrybės reikia. Kokie dar yra požymiai to gerojo kindziuko? Gerojo kindziuko labai tokia uždara paslaptis arba perduodama ta paslaptis iš lūpų į lūpas, iš kartos į kartą, kada prapjauni skilandį, jeigu jisai geras ir išlaikytas, jis turi prakaituoti. Turi atsirasti rasos lašeliai. Va tokie mažučiai, va kaip čia, ar ne? Truputėlį rasos lašeliai. Tada kindziukas yra geras, išlaikytas ir bus labai skanus. Taip. Galim paragauti dar ir lašiniuoti. O palaukit, aš taip truputį primiršau, kiek reikia mėsos santykį kokį dėti? Mes paprasčiausiai iš tikrųjų mes nepamiršom, o mes pamiršom apskritai pasakyti žmonėms, kokie santykiai yra mėsos, kiek reikia dėti faršo, kiek reikia pjaustyti išpjovos ir šoninės. Tai sakykim taip, ne tai, kad išpjovos, liesos, žaliavos, pjaustytos. Liesa tai gali būti nebūtinai išpjovo, gali būti kumpis, gali būti nugarinė, gali būti mentė, be gyslų, be jungiamojo audinio, ar ne? Tai mes dedam apie 70% liesos žaliavos, 20% pjaustytų lašinukų ir 10% maltos. Va jau ir santykis. Viskas. O jau ten pipirai, druska pagal skonį kiekvieną, kaip kas nori. Tik labai nenusūdykit. O dabar galim paragauti kitą paveldinį gaminį. Tai yra lašiniuotis. Lašiniuotis, kurio aišku Erikas ir Indrė negamino. Ne, negamino, bet mums labai įdomu paragauti. Jums labai įdomu, gal sekantį kartą gaminsime, ar ne? Tai yra riebi, ne taip jaunate. Net reikia mokėti. Reikia mokėti. Kad pamatyti gražų pjūvį, reikia daryti įstrižai. Pasirodo, aš net ir pjauti nebemoku. Va dabar jūs jau matote, koks yra pjūvis, ar ne? Taip. Kokia struktūra ir kad labai daug lašinių. Bet labai daug lašinių. Labai riebu. Bet žiemos sezone lietuviai valgo lašinius. Va būtent tokie lašiniuotis čia ir yra. Čia per užgavėnės, kaip pastovi, sako, lašiniuotis. Lašiniuotis. Prašau, Erikai, dabar papjaustot riekutėm. Čia labai plonai. Labai plonai. Žydronė, o su kuo lašiniuotis nebuvo valgoma? Su duona? Su juoda duona, su raugintu arba sūdytu agurkėliu. Taip. Va, lygiai svagūno galima, česnako, pakelti imunitetą, apsisaugoti nuo visokių bakterijų ir virusų, ar ne? Paprastas dalykas. Taip, paprastas dalykas. Na, ragaujam. Ragaukim. Bet jau taip plonai atpjovė. Aš liepiau taip. Kad jau paprašiau. Labai gerai. Kaip sakė, taip ir padariau. Skanu. Skanu iš tikrųjų. Keista, taip, lašinysis skanus. Atrodo tikrai labai riebiai, bet kai valgai nesijaučia to riebumo. Riebumo nesijaučia, kadangi vis tiek raumuo kompensuoja. Kompensuoja tas skoninės mūsų receptorius visus ir mes to lašinio netaip jaučiam. Kadangi yra šiek tiek raumenuko, yra druskos, yra pipirų ir skanu. Labai. Na, aš manau, kad tikrai ko gero reikės irgi pabandyti pasigaminti lašiniuoti. Tikrai, galėsim. Nes nepaprastai skanus dalykas yra. Mes norim padėkoti Žydroniai. Kad parodėte paslapčių. Tikrai didelis dėkui už kindziuko gamybos paslaptis, už vytintų dešrelių gamybą. Ir manau, kad tikrai dar, tai yra ne paskutinis kartas jūsų laboratorijoje. Mes prašysime dar parodyti tai, ką turite paveldinio. Štai šiandien, kaip jau kalbėjom, lašiniuotis irgi paveldinis gaminys yra. Tik tai, kad mes dar jo nedarėm. Aš manau, kad dar bus daug to, kuo jūs norėtumėt pasidalinti su mūsų žiūrovais, kad parodytume, kad mes patys galim pasidaryti, kad nereikia pamiršti to, ką mūsų protėviai gamina. Taip. Ačiū labai. Tikrai jūsų lauksiu. Ačiū. Malonu buvo. Iki pasimatymo. Iki. Iki. Visa.